Labas rytas, gerbiami kolegos. Pradedame po velykinę savaitę. Ir šiandien mūsų spaudos konferencijoje pakalbėsime apie tai, kaip policijai sekėsi ilgąjį savaitgalį prižiūrėti, kad mes nevyktume vieni pas kitus. O paskui trumpai pristatysime verslui suplanuotas priemonės. Tai pirmiausia, noriu pristatyti ir suteikti žodį Lietuvos policijos generaliniam komisarui Renatui Požėlai. Prašau. Ačiū labai, labas rytas. Tai iš tikrųjų policija pakankamai intensyviai komunikavo visas savaitgalio dienas apie esamą situaciją, apie susidariusią situaciją. Tai šiandien galbūt iš esmės labai nieko naujo nepasakysiu, galbūt pabandysiu apibendrinti skaičius, situaciją ir tam tikrą pateiksim savo vertinimą. Tai tikrai šį savaitgalį turėjome beprecedentę savo apimtimi ir trukme priemonę, na, sakykime, policinę priemonę, ir apie 4000 policijos pareigūnų dirbo nuo penktadienio iki vakar vakaro. Ir šalia mūsų, dar kartą pasikartosiu, tikrai mes nuoširdžiai dėkojame, mums padėjo, mums suteikė ženklę pagalbą Lietuvos Šaulių sąjungos nariai, karo policijos darbuotojai, vidaus reikalų sistemos pareigūnai. Tai tikrai mes kartu, na, visi kartu būdami atlikome šitą didelį darbą. Apie skaičius trumpai, tai mūsų skaičiavimais vien patikros punktuose nuo penktadienio vakaro iki pirmadienio vakaro buvo patikrinta bemaž apie 100 000 transporto priemonių. Iš jų apie 15 000, tai yra maždaug kas šeštas automobilis, na, deja, netitiko vyriausybės nutarime nustatytų išimčių ir, na, tiesiog buvo apgręžtas ir neįleistas į konkrečią gyvenvietę arba konkretų miestą. Šalia to, šalia karantininių pažeidimų, beje, savaitgalį mes surašėme 231 protokolą dėl vadinamų karantininių pažeidimų. Tai ir savizoliacijos pažeidimai, ir kaukių dėvėjimo pažeidimai, ir kitų draudimų nesilaikymai. Tačiau šalia to tikrai buvo atvejų, dėja, kai buvo nevykdomi teisėti mūsų pareigūnų reikalavimai, kai buvo priešinamasi, turime ir ikiteisminių tyrimų. Ir tikrai tų protokolų ar iki pradėtų iki teisminių tyrimų, tai yra tikrai pakankamai nemažai. Na, šalia to buvo sulaikyti ir neblaivus vairuotojai, buvo nustatyti kiti kelių eismo taisyklių pažeidimai. Tačiau tikrai esu įsitikinęs, kad šita priemonė buvo reikalinga ir rezultatai tai už save kalba, ir labai tikimės pozityvių rezultatų praėjus tam tikram laikotarpiui. Na, galbūt pasikartosiu dėl apskritai kriminogeninės situacijos per šį savaitgalį. Tai pačių įvykių tikrai buvo nedaug, tačiau dėja tie įvykiai buvo, na, pakankamai sunkus, ir paminėsiu 2 nužudimus įvykdytus artimoje aplinkoje. Berods 8 sunkus kūno sužalojimai, kurie buvo padaryti naudojant peilius, kirvį. Deja, neišvengiam ir tragiškų eismo įvykių, ypatingai skaudu, kad žuvo nepilnametis, bet vėlgi nepilnametis vairavo transporto priemonę. Na, turėjome ir vieną plėšimą, pakankamai brutalų, kuris įvykdytas Rokiškio rajone, kai į gyvenamąsias patalpas įsibrovė grupė nenustatytų kol kas asmenų ir buvo panaudotas fizinis smurtas prieš ten buvusius asmenis ir pagrobti tam tikri daiktai. Na, tačiau viešose vietose iš tikrųjų nusikalstamų veikų ar pažeidimų, na, kaip ir registruota nebuvo. Tai galbūt tokia bendro pobūdžio informacija, ir gal dar pridursiu, kaip minėjau, surašyta savaitgalį gerokai virš 200 protokolų. Nuo pat balandžio 3, kai įsigaliojo pakeitimai įstatymų, mes esame berods apie 1000 protokolų surašę, ir šioje vietoje norėčiau įspėti asmenis, kurie, na, surašant protokolai, įgyjo tam tikrų finansinių įsipareigojimų valstybei, kad yra 15 dienų terminas, tai yra nuo administracinio nurodymo įteikimo. Ir jeigu per šitą terminą pusė minimalios baudos nėra sumokama, tada
administracinis nurodymas nebegalioja ir tada byla nagrinėjama iš esmės ir natūraliai, kad baudos jau didėja. Tai kad tikrai žiūrėkime atsakingai į šiuos finansinius įsipareigojimus tam, kad paskui nereiktų mokėti didesnių baudų ar dar blogiau, paskui nereiktų šitą procesą įtraukti Valstybinės mokesčių inspekcijos ar antstolių. Taip, kol kas tiek tada. Dėkuoju generaliniam komisarui. Kolegos, ar turite klausimų? Taip, pradėkime nuo Eltos. Malvina, prašau jūsų klausimas. Labadiena, ar girdite mane? Taip, taip. Tai noriu pasiteirauti, ar užteko policijos pajėgumų miestuose ir miesteliuose pravažiuojančių asmenų kontrolę vykdyti? Ačiū Jums už atsakymą. Kaip minėjau, tai tikrai buvo beprecedenčiai pajėgumai, kaip minėjau, beveik 4000 plus dar mūsų kitų kolegų. Tai aišku, jeigu būtų buvusi galimybė pasitelkti dar daugiau, sakykime, pajėgumų, mes galbūt dar daugiau būtumėm, uždarę įvažiavimus į miestus ir miestelius, nes tikrai bendradarbiaujant su savivaldybe, kai kurie keliai buvo tiesiog pažymėti draudžiamais kelio ženklais, kur mes patruliavimą vykdėm, tik tai mobilus patruliai privažiuodavo pasižiūrėti. Tačiau manau, kad bendradarbiaujant su savivaldybe pakankamai gerai sistema veikė ir suveikė. Ir manau, kad tie pareigūnai, kurie dirbo, ir kiek jų dirbo, tikrai įvykdė savo uždavinius. O pareigūnų kiekio, kaip minėjau, jeigu būtų galimybė buvusi pasitelkti dar daugiau, tai tikrai jie būtų ir dar daugiau panaudoti. Dabar klausia M1 žinios. Jūratė, prašau. Sveiki. Aš noriu pasiteirauti, kiek pareigūnų toliau kontroliuos tvarką gatvėse pasibaigus švenčių ribojimams ir į ką jie labiausiai kreips dėmesį, kam turbūt. Ačiū už klausimą. Tai pareigūnai toliau dirbs įprastą darbą. Aišku, mes atsisakome dabar vadinami blok postų, tačiau pakankamai vėlgi dideli pareigūnų kiekiai dirbs vykdant viešųjų erdvių stebėsiną, dirbant su kontroliuojant asmenis, kurie yra izoliacijoje, reaguojant į gyventojų pranešimus, vykdant teismo priežiūrą, tai įprastinis darbas tikrai vyks ir dar kartą noriu pasidžiaugti šioje vietoje, kad nepaisant to, kad tikrai jau mes dirbam tokiomis karantininėmis sąlygomis, iš esmės toj bus mėno laiko, tačiau policija dirba 100% pajėgumais ir apie susirgusius asmenys, ta informacija buvo skelbta, tai tikrai labai minimalūs skaičiai mūsų pareigūnų ir tikimės, kad jie kuo greičiau grįš į tarnybos vietą. Dėkuoju generaliniam komisarui Renatai Poželai. Ačiū, Renatai. Ačiū. O dabar kolegos pakviesiu prie mikrofono kolegas iš Ekonomikos ir inovacijų ministerijos, Invegos ir Lietuvos banko. Jie pristatys naujoves verslui, o po to aš pristatysiu aktualijas ir atsakysiu irgi jūsų klausimus, jeigu tokių turėtumėte. Tai pirmiausia, prie mikrofono noriu pakviesti Ekonomikos ir inovacijų viceministrę Jekateriną Rojaką. Prašau, Jekaterina.